Koks yra įdomus dėmesys? Romantiškos SMS žinutės. Glėbiai gėlių. Gėlių? 150 rožių. Serenados jai tiesiog. Tiesiog serenados jai būtent kūriamos. Mano nuomonė, jeigu mergina tau patinka, tiesiog reikia siekti iš paskutiniųjų, rodyti dėmesį tiesiog. Bet merginai rinktis iš tikrųjų. Na ir kaip jį reagavo į tavo dėmesį? Labai šaltai. Šaltai? Taip. Na gerai, kaip jį reagavo į tavo serenadą, sakykim, į 150 rožių? Šaltai? Jinai net nesiklausė. Kągi, pakalbinkim Nastę. Ir sužinokim iš tiesų, ką jį tau jaučia ir ar jai patinka serenados. Mindaugai, aš nežinau, kam tu čia atėjai į šitą laidą, bet aš noriu pasakyti, kad yra tikrai, ribos. Ta prasme, čia nėra serenada. Čia sėdėjau kambaryje su savo vaikinu, įėjo mama į kambarį tiesiog ir pasakė, kad pas mane atėjo kažkoks draugas. Koks draugas, aš nežinojau, staiga atsidaro duris, eini tu, kažkokias rožės nešiesi ir užkauki kažkokią dainą, atsiprašau. Bet tikrai. Man yra gėda prieš mamą, prieš močiutę, prieš visus, bet čia yra dar ne viskas. Kai mes pradėjom bendrauti, tu sakai, kad aš iš karto nesupratau, aš viską iš karto supratau. Žinutės va šičia jau sėdėjo man. Kokį dėmesį rodo tavo vaikinas tau? Ateina normaliai, padovanoja gėlių, bet neįkyrus. O kuom jis geresnis už mane? Viskuom. Kuom būtent? Tom, kad aš jį myliu, supranti, ir man patinka ir jo charakteris, ir viskas. O tu supras, kad tu mano idealas, būtent tokios, kokios aš ieškoju. Tai ką man dabar daryti? O jeigu aš dar kieno nors idealas? Tai man dabar su visais draugauti? Tai ką tu man siūlai? Išsirinkti. Išsirinkti? Aš jau išsirinkau viskas. Arba tu nori romantiško ir kovojančio už save ir už mano tave. vaikinas yra arba romantiškas. Kuris tau tikrai nerodo tokio dėmesio kaip aš. Jis man rodo geresnį dėmesį. Ar dažnas vaikinas savo merginai sudainuotų serenadą, jeigu prieš tai niekuomet nebūtų to daręs? O štai mūsų laidos dalyvis sudainavo ir tapo savotiškai labai populiarus. Ar pamenat? Netrukus po reklamos. Šita daina yra sukurta keli būtent tą studiją ir, ir supras visi žmonės, ką aš noriu pasakyti. O štai mūsų laidos dalyviai dainavo. Šita daina yra sukurta keli būtent tą studiją ir, ir supras visi žmonės, ką aš noriu pasakyti. Ir tai bus esmė. Ir tiesiog, jeigu kas tikrai nepykite, nes, daina visai neseniai sukurta, tiesiog keli čia. Ir jaudulys daro savo. Visų rankų. Naktis linko debesis niūrus. Aš žiūrėjau į dangų, iškėlęs rankas. Aš galvojau, kad tu pasirodysi, bet mačiau mėnulį, o ne tave. Aš liūdėjau ir debesis linko, visą naktį sapnavau aš tame. Ir mėnulis su manim liūdėjo, bet tavęs nebuvo čia. Nelemta būti drauge, mums nelemta dalintis jausmais, mums tik lemta būti gerais draugais. Lemta būti drauge, mums nelemta dalintis jausmais. Mums tik lemta būti gerais draugais. Na, tai dabar tu. Neliesk, mano damos, neliesk.